ten griežta atranka, castingas yra, matys, ir įdomu, ar tam buvo, kiek, koks buvo honoraras už tą dalyvavimą. Bet čia apstulbus tu. Aha, turėtum, rad, bet tu radai. Toks toks stribas tada žuvo, toks toks rusų kareivis tada žuvo. Tai yra iš tikrųjų stribų metraštis, ta knyga. Nors pavadinimas yra visai kitas. Kauno miesto savivaldybėje tuo metu valdomai tokio pono Katkevičių. Amžinatėsi konservatorių. Taip, konservatoriai. Konservatoriai tuo metu valdė Kauną. Ir jie ilgai valdė ir čia buvo vienas iš tų merų. Katkevičius tvarkė Slavinui turto reikalus. Rašo anonimiškai, kad radome ponę apie jūs kompromituojančios medžiagos centre. Ir jeigu jūs nenorite, kad ta medžiaga atsidurtų Lietuvos ir Vokietijos spaudoje, prašome padėti į sutartą Vilniaus centrinio pašto vietą 10 tūkstančių tuometinių markių. Sveiki, mėlyje, čia OP TV ir labai po ilgos pertraukos, bet esminis, pagrindinis mūsų tyrimų ciklo, žurnalistinių tyrimų ciklo apie inteligentus KGB tarnyboje, na, tyrimas, ir jisai jau nebėra apie inteligentus, jisai yra apie lėlininkus, apie žmonės, kurie tuos inteligentus, vėliau tapusius mūsų prezidentais, premjerais arba politikais tiesiog, kurie jūs valdė ir darė iš to, ką žinojo apie tos žmonės, pinigus ir valdžią. Mes kalbėsime apie kertinius asmenis. Asmenis pačius baisiausius iš tikrųjų žmonės, kurie pokario laikais naikino partizanus, kurie ėjo į užnugarį, tai yra į okupuotas zonas ir parvežinėjo čia pačius iškiliausius tarpukario Lietuvos žmonės ir čia jau žudė, kankino ir žudė. Mes kalbėsime apie du žmonės, apie ir tikriausiai ir daugiau žmonių, bet kertiniai bus tokie ponai Slavinai. Для этого создается Берлинская оперативная группа НКВД Литовской ССР. В ее составе 6 оперативных сотрудников во главе с капитаном госбезопасности Славиным. И здесь уже слово моего коллеги Valdui Vasiliauskui. Sveikas, Valdai. Ir Subasio Karuta minėjai, jie žudė tada ir žudo juos po mirties, svarbiausia. Ir iš tikrųjų mūsų tema tarytum paradoksaliai skamba istorija ir KGB. Nes iš tikrųjų, kodėl čia KGB ir istorija? Ir istorijos mokslas. Istorijos mokslas, KGB ir korupcija. Taip, taip, ir tiesiog, korupcija. Ir korupcija, nes, pavyzdžiui, iš tikrųjų KGB istorija tai yra kartu ir Lietuvos istorija. Nes aš tą noriu pasakyti, kad Lietuvos istorija 20 amžiaus nuo 40, o galbūt ir anksčiau mes tą paliesime, rašo būtent KGB. Ir nepaleidžia savo, ir čia iš tikrųjų ir istorija ir KGB sujungia būtent korupciją. Ir šitai baigiamai mūsų, galbūt baigiamai ciklo apie KGB laidai, aš siūlyčiau tokį Džordžo Orvelo aforizmą. Kas valdo praeitį, tas valdo dabartį. Nes iš tikrųjų tą puikiai žinojo jau Stalinas, žino dabar Vladimiras Putinas, tik ar žinoma mes. Nes dabar Lietuva yra pasiekę du filmai, kurie sukurti Kremliaus užsakymu. Ir aš juos peržiūrėjusi, nes na, tu pasidalinai, nes viešai jis dalintis negalima, nes na, jie yra tokia dozė melo, iškraipimo ir vienu atveju labai tokio buko ir tiesmukiško, o kitu atveju labai gudraus ir kuriame staiga dalyvauja tokie žmonės iškilus, kaip mūsų dabar krašto apsaugos ministras Anušauskas pasakoja bendradarbiaudamas su galvažudžio kagebisto sunumi, pasakoja Vaikaičio. Apie pokarį. Vaikaitis. Vaikaičio. Apie pokarį. Ir mes čia laikas pradėti kalbėti labai tiksliai. Jau kuris laikas Lietuvoje yra kaunamasi dėl pokario istorijos. Ir kaunasi čia ir mūsų liktai patriotai. Ir kartu kaunasi Kremlius, kuris
papylė į viešąją erdvę gausybė tyrimų, kuris, na, pokario rezistentus vadina banditais, o Lietuva, o tai, kas vyko, tai yra partizaninį karą prieš okupantą, vadina pilietiniu karu. Žudė vieni kitus, ten Petkevičius išlenda, papasakoja. Ir tas interpretacijos pokario keliauja į dabar, todėl, kad pagrindinis tikslas šitų dalykų, kaip aš suprantu, gal aš klystu, gal tu mane pataisysi, nes tu giliau įnėręs į šitą temą esi. Mano supratimu, tai yra bandymas perkelti atsakomybės naštą už tai, už pavyzdžiui, už žydų genocidą, už tai, kas vyko už lietuvių genocidą pokaryje, už ant mūsų tautos. Tai yra uždėti va tą ženklą žydšaudžių saviškių naikintojų ant lietuvių pačių. Taip, šitas filmas, kuriam dalyvauja ir jaunas istorikas, kurį mes atpažinome, Arvydas Anušauskas iš tikrųjų labai klastingas, tai yra iš tikrųjų labai padarytas labai meistriškai, tai pirmiausia matyti, kiek tai įdėta pastangų ir lėšų. Kiek negaili Kremlius lėšų šitai propagandai, šitai dezinformacijai. Ir norisi iš karto paklausti, o kur Lietuvos filmai, tikri filmai apie mūsų rezistenciją. Iš tam filmą iš tikrųjų dalyvauja na, labai iškili figūra ekspertas arba istorikas kabutėse, tai Sudoplatovas, tai garsaus KGB generolo Pavelo Sudoplatovo vaikaitis, o Pavelas Sudoplatovas tai yra laikomas šiuolaikinio terorizmo krikštatėvių ir tėvų. Jisai vykdavo tiesiogiai pavedimus Stalino ir Berijos. Ir, pavyzdžiui, jisai suplanavo Trockio nužudymą visų kitų, taip sakant, ir Chruščiovo laikais jis, aišku, buvo nuteistas ir net 10 metų sėdėjo kalėjime, kadangi buvo Berijos dešinioji ranka, Berija sušaudė, jisai išvengė sušaudimo, o po to buvo gal 92 metais reabilituotas ir išleido kokias 3 knygas. Ir vienoje knygoje net yra pavadinimas skirelio Pribaltika zona viešinych naših interesov. Pabaltis yra mūsų amžina interesų zona. Vadinasi, ir ten sirašo tokią esminę mūsų Lietuvos Baltijos kraštų versiją, kurios aš, pažiūrėjau, neskaičiau niekur kitur, yra aneksijos, kad Baltijos kraštų okupacija ir aneksija yra pati sėkmingiausia žvalgybos operacija. Jisai taip interpretuoja. Taip interpretuoja ir kodėl. Nes tai įvyko be jokio, be mažiausio pasipriešinimo. Ir paaiškina, kad šita žvalgybos operacija buvo padaryta per pinigus ir korupciją. Ir net tiesiogiai įvardė, pavyzdžiui, Estijos prezidentą Konstantiną Pecą, kad jisai buvo tiesiogiai mokama. Jis buvo agentas, ir aišku, po to irgi ištėmės, ir baigė savo gyvenio tragiškai psichiatriniai, bet buvo papirkti ir visi kiti mūsų aukšti ir Latvijos, ir Lietuvos pareigūnais. Pavardžių Lietuvos neįvertina, bet mes žinome, tam, pavyzdžiui, kariuomenės vadą Vietkauską, kitus aukštus, ir tai svarbiausia, tai yra man iš karto analogija su dabartimi, kad gal ir dabar mums iš tikrųjų baisiau ne tie žvanginimai ginklai pasienyje, o būtent ta penktoji kolona, kuri vėl pasiruošasi tik tai švilptelėjus, kaip ir tada, penktoji kolona, taip sakant, kuri buvo papirkta ir susidarė eilė tiesiog norinčius eiti į liaudės Seimą ir važiuoti į Maskvą, parvežti, mums saulės netrūko. Jis abejo, kad jie visi stovintys eilėje prie Maskvos pinigų buvo neišskurstančių, neišvargšų. Buvo laikinosios sostinės elitas, apie kurį tu irgi puikiai žinai, taip sakant. Taip. Tai kalbant apie, jeigu mes šnekame apie šitos veikėjus, tai Tininio knygoje apie Sniečkų, jie yra įvardyjami būtent štrumai, veisai, ir kaip tie, kurie kaip tik ir bendradarbiavo su pogrindinė komunistų partija ir rengė patį tą korupcijos, tą tokį, na,
Taip, sviestą tepė ant mūsų elito. Papirkinėjo visus. Slavinų pavardė jau į nepriklausomą Lietuvą sugrįžo į viešą erdvę 93 metais. 1993 metais, kai Aleksandras Slavinas, jau būdamas Vokietijos pilietis, paskelbė straipsnį labai įtakingame Vokietijos savaitraštyje Die Zeit, inscenizuotas sukilimas. Kuris, taip sakė, inscenizuotas sukilimas. Apie 1941 metų birželio sukilimą, kur, žodžiu, inscenizuotas, tai yra neva inscenizavo naciai, vokiečiai, ir kur, taip sakant, rašo, kad tik tai paskelbė nepriklausomybę, lietuviai vieną Kauno gatvę pavadino fašisto, jis rašo, Škirpos vardu, lietuvių aktyvistų frontas, mūsų antisovietinės ir antinacinės rezistencijos lopšys, viso labo, taip tai buvo žydšaudžių gauja, taip toliau, žodžiu, ir didžiulis straipsnis, kur, na, iš vis, yra prasiveržė visa neapykanta Lietuvai, nes Aleksandras Slavinas yra kaip baigęs Kaune gimnaziją, Vilniaus didžiojo universitetą, gavęs įsilavinimą, bet jau tada buvęs Kominterno ryšininkas ir asmeninis Antanas Sniečkus ryšininkas važinėjo po Europą ir visus, na, ryšius palaikė irgi labai būdingas KGB metodas. Netiesiai Kaunas Maskva, o per Londoną, per Paryžių, Stokholmą. Viskas ir pinigai visi eidavo iš Maskvos per Londoną, per Berliną, per tai eidavo į Lietuvą. Na, kaip ir dabar panašiai. Labai, ir labai tipiška tai, kad vis dėlto šitą šmeižikišką straipsnį, kur visos formuluotės jau yra 93 metais. 1993 metais, kurios kartuojamos apie birželio sukilimą, apie škirpą, viskas yra, jau tada buvo nuglotnintos ir suformuluotos. Taip. Kaip kompromituoti Lietuvą? Taip, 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 iš principo, taip. Jos valstybingumą, kokia Lietuva yra nesvarbi pasaulyje, taip. Nes tai yra žydšaudžių pakalikų, taip, nacių gerbėjų ir tokia šalelė tokia. Ir visiškai, taip sakant, yra tame straipsnis, labiausia, kad tai irgi paskelbta ne Maskvos spaudoje, ne Maskvos, tai kaip filme, o per vokiečių tikrai demokratinę savaitraštį Die Zeit. Didžiulis per visą puslapį straipsnis buvo. Ir aš tau turiu pasakyti dar vieną dalyką. Man buvo iš tikrųjų šokas, kalbant su visai neseniai, su alternatyva Vokietijai atstovai, kurie čia... Alternatyva, tai yra tokia, ją sieja kartais su Kremlium dar ko nors, bet buvo atvažiavę vyrukai čia bendradarbiauti su lietuviais, nes jie visur ieško su kuo bendradarbiauti, su tokiu nacionalistiškai nusiteikusiai žmonėm. Ir man teko su jais alų gerti. Tiesiog, taip sutapo. Lietuvišką alų gerti. Ir aš iš to vokiečių išgirdau, tai negi mes čia šaudėm kur nors žydus, ne? Taigi va, pasiskaitykite, apie jūs pasiskaitykite, apie jūsų škirpas pasiskaitykite, čia jūs šitą darė. Šitas svečias, kuris dėjo kalbą prieš KGB rūmus per vasario 16, per tautininkų surengtą mitingą, jisai privačiai kalbėjo tokius dalykus. Tai yra tas vadinamasis, nemėgstu aš to žodžio, naratyvas, kuris eina, tai yra pasakojimas, toksai tipinis pasakojimas, kuris ateina iš KGB raštų, iš slavinų raštų, jisai kartojamas netgi dabar, kai mes švenčiam vasario 16, su neva nacionalistiškai nusiteikusiais vokiečiais. Bet svarbiausia kartoja, kad ir mūsų autoriai visi ir Lietuvoje. Ir mūsų autoriai. Tai va, tai čia buvo, taip sakant, ir aš tada reagavau į tą straipsnį, aš tada buvau veido vyriausias redaktus, paskirbėt iš tą straipsnį ir iš karto straipsnį apie šitą žodžio, kuris vadinasi Mirtis mano amatas arba draugas Slavinas sugrįžta, kadangi tai jisai yra, na, vienas iš genocido vykdytojų Lietuvos yra šiaip karo nusikaltėlis. Visai gavęs buvo Lietuvos, jau Vokietijos pilietybė. Ir, žodžiu, ir pasirodo, kad aš taip įsiaiškinu, kad jis parašęs knygą Pompėjo žlugimas, tai pasirodo, kad tai yra Pompėjo smetonė Lietuva, ir visi ten prasidavė tą knygoje. Ir taip šlykščiai tą knygą parašyta, aišku, rusų kalba, Aš kažkada tai viršelį sumačiau. Jis išleista Izraelį buvo. Bet net mūsų sovietinė Lietuvoje
nedrįso leidiklai išleisti, kadangi tokia buvo dezinformacija. Ir toks, taip, taip toliau, tai aš, ir pasirodo, kad jisai kartu ir dramaturgas buvo, nes su Vytauto Sirijos Gira 53 metais parašė pjesę draugas ponas Pirsonas negrįž. Ir kuri baigėsi labai, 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 galėčiau pacituoti jo žodžiai, baigėsi draugo Kosto, Lietuvos komunistų partijos centro komiteto sekretoriaus žodžiais, finalas. Draugai, dabar mes jau ne vieni, su mumis rusų tauta, su mumis visos tarybinės tautos, su mumis Leino Stalino partija, uždanga. Čia yra draugo Slavino kūryba. Taip toliau. Ir šitą straipsnį aš paskelbiu 93 metais, atrodė viskas yra tvarka, Slavinas yra, na, yra karo nusikeltis, ir paskui išgirstame štai, ką vat iš tavo. Dar mes tą taip atitolinam, tą šnekėjimą apie tą korupciją. Jinai skani ta dalis, bet reikia pasakyti, kas jie yra tie Slavinai, kas jie yra pokario Lietuvoje. Tai yra žmonės, du veikėjai, kagabistai, kurie organizavo vienas dalykas partizanų išnaikinimą, partizaninio judėjimo naikinimą, ir kitas dalykas vežė tuos žmonės, tai yra Kubiliūno parvežimas iš okupacinio zonos ir nužudimas ir visi šitie. Ne tik. Tai pirmiausia, jisai, kadangi jis buvo ryšininkas, jį iš karto pakvietė Sniečkus į saugumo departamentą, kadangi jis iš karto paskirtas Maskvos, ir iš karto jis sudarinėjo visų išvežamųjų sąrašus. Taip. Slavinas. Ir Slavinas, jisai buvo iš tikrųjų, na, turėjo tikrai gerą galvą. Vaikinas, taip sakant, buvo. Ne tik išvežamųjų, bet ir sunaikinamųjų. Nes tas sąrašas rastrelinai, kuris vadinasi šaudimo sąrašas. Tai aš galiu pasakyti, kad žodžiu, kadangi jis buvo atsakingas už kontražvalgybą, tai jisai būtent Slavinas, kadangi jis turėjo daug ryšių važinėdamas ir su Gestapo, kadangi Ribbentropo Molotovo paktas, tuo metu veikia tempo, ir kadangi Gestapas SSS ir SS buvo kategoriškai prieš Lietuvos nepriklausomybės skelbimą, kai, taip sakant, ruošiama, buvo kategoriškai prieš. Kita žinybos buvo žiūrėjai. 40-ais. Ir 41-ais. Jie buvo tiesiog keitėsi informacija. Ir Aleksandras Slavinas, gavęs informaciją iš Gestapo, būtent sunaikino Vilniaus visą sukilimo štabą su jos vadovu štabo majoru Vytautu Bulvičium. Buvo susimti visi ir išvežti į Rusiją, sušaudyti. Ir taip pat sunaikino visą Žemaitijos LAFO, Lietuvių aktyvistų fronto, visą Žemaitijos tinklą. Gavęs informaciją iš nacių Gestapo. Ir negana to. Yra toks garsus dokumentas LAFO, kuris visuomet per visą keliauja per visą holokausto istoriją, kaltinant lietuvius, kadangi neva LAFas buvo antinacinis, ir tam atsišaukime 1941 metų kovo 19 dienos atsišaukimas, kur jis baigėsi, kad visi kolaborantai kolaboravę su komunistais gaus atleidimą, jeigu nužudys arba užmušnas vienas žydą. Toks baisus sakinys. Ir čia tik tai dabar, prieš porą metų, ne mūsų istorikai, Augustinas Idzelis, išeivijos istorikas, jau amžinatilsi, atskleidė, kad tai yra visiška klastotė. Ir kad tos klastotės autorius yra Slavinas. Kadangi ten jisai pagal datas iš karto, kad negalėjo taip greitai, ir be to jokie atsišaukimai iš Berlyno negalėjo keliauti, nes naciai buvo prieš. Uhum. Jie buvo prieš šitą sukilimą, ir šita klastotė yra Aleksandro Slavino. Tai va, tai klausimas yra toks. Kaip Slavinas galėjo žinoti, kad iš karto prasidės holokaustas, tik prasidėjus karui pirmom dienom, ir kad vokiečiai naikins jo tautiečius žydus? Jis tą žinojo. Nes 1940 parašė tokį tekstą. Tokį tekstą, kad taip toliau, ir iš karto jisai skatino šitą savo tautiečių žudimą, šitas nusikaltėlis.
Vat kas yra baisiausia. Tai yra, mes negalim jį, iš tikrųjų, slavinų negalima įvardinti nei pagal tautybę, nei pagal netgi, nei pagal jų galų galę darbą NKVD, ne? Nes šitokių nu, atmatų, iš tikrųjų, moralinių atmatų, kaip slavinai, jie nei telpa iš tikrųjų nei vieną. Jie yra tiesiog nusikaltėliai, kurie, bet... Ir čia prasideda linksmoji dalis. Apie Lietuvą šiuolaikinį. Apie Lietuvą šiuolaikinį. O buvo taip. Aš skaitau laikraštį. Prieškario metais namas Vilniaus gatvėje, numeris 21, dabar 34, buvo tikras Rusijos siunčiamų agentų konspiracinis lizdas. Namo, Jakovo Slavino, tėvo. Namo valdytojas Jokūbas Jakovas Slavinas, Juliaus tėvas ir Aleksandro. Čia nuolat glausdavo pogrindininkus Rusija gan ilgai veikė kompartijos pūstuvė, būtose buvo slėpiami atsišaukimai marksistinės brošiūras. Šiame name gyveno Greifenbergeris, čia jau vyresni žino, čia tokie raudonieji, tokie žvaigždės raudonėsis. Penktoji kolona. Ja, penktoji kolona. Po to Rapolas Čarnas, Kazys Gedrys tėvė, aš dar prisimenu, iš mokyklos. Lankėsi Karolis Požėlas, žodžiu, beveik visi tuometiniai LKP, tai yra Lietuvos komunistų partijos, bolševikų, centro komiteto nariai. Ir dabar kraustomės mes į nepriklausomą Lietuvą. 1996 metų gruodžio 9 dieną valstybės turto kontrolės skyriaus vyresnysius kontrolierius Vladas Karkaza savo viršininkui parašė raštą, kad jis buvo Kauno savivaldybei ir meras nedavė jam susipažinti su Julijaus Slavino ir Belos Janovskos išlikusio nekilnojamo turto atstatymo byla. Jam nebuvo pateiktos kopijos, iš jo buvo reikalaujami, iš valstybės tarnautojų, iš auditoriaus buvo reikalaujami visokie raštai, kurių neturėjo būti. Jam tiesiog jų tuo metu nedavė ir jis sako, na tada leiskite kam nors kitam šito užsiimti. Galų gale jisai gavo tos dokumentus ir parašė ataskaitą, įvertindamas Lietuvos valstybė padarytą turtą. Tai yra padarytą žalą. Ir jisai įvertino tuo metu, 96 metais, iš tikrųjų tuo metu milžiniška suma, 400 701 litas. Jau tuo metu buvo litai. Ir ta žala buvo padaryta sugražinant. Komunistų javkės, tai yra komunistų Rusijos pinigais konspiracinius būtus, konkrečiai Juliui Slavinui, kuris tuo metu jau buvo metęs šalin Lietuvos pilietybę, išvažiavęs į Vokietiją, rašinėjo ten straipsnikus prieš Lietuvą, o tuo metu Kauno miesto savivaldybėje, tuo metu valdomai tokio pono Katkevičių. Amžinatėsi konservatoriai. Konservatoriai tuo metu valdė Kauną. Ir jie ilgai valdė, ir čia buvo vienas iš tų merų, Katkevičius tvarkė Slavinui turto reikalus 96 metais. Dabar aš jums pacituosiu, kas vyko pakeliui. Tvarkytos reikalus nebuvo labai paprasta. Todėl, kad tuo metu prokurorai jų tyrinėjo Slavinų veiklą, kaip genocido vykdytojų. Prieš pat va šitą pasiaiškinimą su Vladu Karkazu, specialiųjų tyrimų skyriaus prokuroras Starkus rašė tam Katkevičiui labai aiškiai, kad Julius Slavinas, lapkričio 45 metų kovo lapkričio mėnesiais dirbo Lietuvos NKVD vyriausio tardymo skyriaus, vienu žodžiu poskirio tardytojų, pildė visokius tardymo protokolus, nutarimus areštuoti kitus dokumentus, kurių pagrindu jo tardyti suimti asmenys buvo represuoti, kankino tardomus Lietuvos gyventojus. Už šiuos veiksmus jam personaliai 96 metų spalio 16 dieną Generalinės prokuratūros specialiųjų tyrimų poskyrėje iškelta baudžiamoji byla už genocidą Lietuvos gyventojų. Tai yra konservatorius meras, kaip jisai ten, Katkevičius, gelbėjo, nedavė susipažinti tarnyboms su turto gražinimo byla žmogus, kuris vykdė Lietuvos gyventojų genocidą. Ką jisai slėpė? Jisai slėpė paprastą dalyką, kad tuo metu
Savivaldybė jau buvo priėmusi sprendimą, vadovaudamasi suklastotais dokumentais, gražinti Slavinams turtą. O ponas Julius Slavinas per įgaliotinę. Jau tą turtą buvo pardavęs. Ir čia yra visi dokumentai, kuriais kam ir kaip ir už kokius pinigus jisai pardavinėjo. Jisai pats netgi net važiuodavo šitai, jisai išrašė įgaliojimą, nes nu, byla tuo metu jau buvo kaip genocido vykdytojai. Nuo ko viskas prasidėjo? Jiems reikėjo Slavinams įrodyti, kad ta konspiracinis butas ir konspiraciniai butai, tai yra kvartalas Kauno senamiesčio, faktiškai. Nes tai, čia yra ne tik, čia ne vienas, tai yra Vilniaus gatvė 21, Vilniaus gatvė, kas Kaune nebuvo, tai yra pagrindinė senamiesčio gatvė. Vilniaus gatvė 21, tai yra tuo metu jau Vilniaus gatvė į tris namus suskilo. 34, 34A, 34B, Kurpių gatvė, 9 ir 11 namas ir žemės sklypai. Ir kad jiems reikėjo įrodyti, kad kitų įpėdinių nėra, kad viskas priklauso Slavinui šitam. Ir ką, pasikviečia teisėja du kažkokius tai veikėjus, kurie paliudyja, kad kitų nematė, ir teisėja Blaževič, kuri yra Kauno miesto apylinkės teisėja tuo metu buvo, priėmė sprendimą, kad viskas tvarkoja, kad visą tai galima, visą tai 94 metais gražinti Slavinai. Ir dabar prasideda perpardavimas. Iš pradžių Slavinas visus tuos reikalus pardavė tokiai prekybos namai Gyro, garsus tuo metu 90 metais, o tie perpardavė dar kartą. Ir jau tuo metu, kada buvo mėginta susigriebta ir mėginta gražinti, Slavinai jau buvo dingę su visais šitais dalykais. Paskutinė pardavimo kaina realioji buvo beveik milijonas ką tik įvestų litų, 880 tūkstančių litų buvo, o pinigai, ta prasme, tais jau doleriais buvo 220 tūkstančių dolerių. Na, aš priminsiu tų laikų kursus pinigų. Aš pamenu, kad didelė alga buvo maždaug 30 dolerių. Jau tai buvo, jau tada jau buvo kažkokie tai pinigai. Va, tai ir viskas. Ir niekas nesugebėjo nei iš Kauno savivaldybė. Kauno savivaldybė vadovaujama konservatoriaus mero mušėsi mirtinai ir įrodinėjo prieš generalinę prokuratūrą, prieš visus, kad viską padarė teisingai ir kad Slavinas, genocido vykdytojas, šituos savo turtus turėjo atgauti. Tai yra ta žmogus, kuris sukūrė, iš principo, tai pagal tai, ką tu sakai, sukūrė Lietuvos šmeižimo visą, na, tokią pasakojimą. Nes mes vienas kitam pasakojam, istoriją pasakojimais. Ir meluojam vienas kitam pasakojimą. Tai va ta melo pasakojimą, jisai ir sukūrė. Tai čia rodo, kad Lietuva ir apšmeižė, ir apvogė. Ir iš tikrųjų prisiminkime, kad tais laikais kaip buvo neįmanoma Kaune atgauti nuosavybę. Jokių šansų. Ir svarbiausia, kad taip sakėte, o štai KGB-istas, nors jau sakau, Slavinai jau buvo demaskuoti, nes mano straipsnis pasirodė veidė 93 metais, o čia 95-96. Bet čia dar turi savo priešistoriją šitą visą komediją. Taip, kokia. Ir tai priešis yra tokia, yra, kad Julius Slavinas pabrėžiu, taip sakant, yra, nu, jis šiaip yra, buvo tarptautinis agentas, jau trimitais, Haris, kuris šnipinėjo Lazaraitį, kaip minėjo, Lenkijos atgimimą, solidarumo lyderius, visur kitus jie buvo ir buvo kartu elito atstovas. Taip, jis sudalyvavo, buvo prašmatnos advokatas Julius Slavinas, bet tai mane stebina kitkas, kad Aleksandras Slavinas pabėgo iš Lietuvos, emigravo iš karto žinodamas kaip 1997 metais. Kai dar Lietuva buvo absoliuti stagnacija. 87. Atsiprašau. 1987 metais, kai Lietuva buvo, kaip Vytautas Perkevičius juokaudavo, kad perestroika sustojo ties Babruisko. 97 metai. Jisai buvo sutepęs slides, dingęs. Ir, o įdomiausia yra Julijaus Slavino veiksmai. Staiga jis irgi 1987 metais staiga kreipėsi į Vilniaus Lenino tuo metu Lenino rajono liaudės teismą su prašymu patvirtinti jo gimimo vietą. Taip.
Ir mes tos dokumentus visus turim. Taip, ir taip sakant, yra, kad anksčiau buvo rašoma, kad Kaune, o staiga jisai pareiškia, kad jisai gimo Königsberge, Kaliningrade. Galvo, kam? Dar stagnacija, visiška dar tarybų valdžia, KGB. O čia 1987 metais jis jau ir teismas, aišku, patvirtina, be jokio ten... Kaunai į Kaliningradą ištaiso, drąsiai. Ištaiso viską, bet pasirodžiu, esu tolimų šaudimų iš karto. Nes iš karto, pirmiausia, Aleksandras Slavinas įsigyja pilietybę Vokietijos, ir paskui jis spjovęs į atgavęs jau turtus, spjauna į Lietuvos pilietybę ir Julius Slavinas, ir tampa Vokietijos piliečiu. Ir kodėl? Nes kadangi generalinė prokuratūra jam iškelia už genocido bylą ir pareikalauja išduoti, ir tada Vokietija 1997 metais atsisako Julius Slaviną išduoti Lietuvai. Taip. Mat, tai buvo, tai vadinasi, iš kur tada Aleksandras ir Julius Slavinas galėjo žinoti, kad ateis nepriklausomybės diena Lietuvos, ir jiems buvo. Ir reikia tapti sudas. 1987 metais jie tą jau žinojo. Slavino bendražygis NKVD KGB 90 metais Danielius Todesas, kuris kartu irgi vedžia žmonės, trėmė ir žudė nuo 90 metų. Jis taiga... Artimiausias su šito gisniškos aplinkas, su kuriais jisai jo, derino. Danielius Todesas tapo staiga Lietuvos enciklopedijų leidyklos vyriausių redaktorių. Jis vėl viską valdo, taip sakant, visą istoriją, kurią enciklopedijų vyriausias tapo vėl elito atstovo, taip toliau. Kita genocido dalyvė, Judita Kotmanaitė, kuri irgi sudarinėjo išvežamųjų žmonių sąrašus, jinai tapo irgi jau po karo tapo Lietuvos valstybinės politinės leidyklos vyriausia redaktorė, istorikė, nusipelnusi kultūros darbuotoja. Ir taip toliau. Ir taip toliau. Kitas NKVD-istas, vienas žiauriausių, taip sakant, irgi, kaip sakant, Naganą iškeitė į plunksnakatį, nes tais laikais kompiuterių nebuvo. Taip sakant, buvo plunksnakačiai ir Rozauskas, Eusiejus, kuris irgi buvo, taip sakant, na, vienas kurviniausių NKVD-istų, jis tapo Lietuvos archyvų direktoriumi. Čia tie, kurie mėgdavo fotografuotis prie nušultų partizanų. Taip. Ir jisai, taip sakant, negana to, jisai kartu su kitu kurvino NKVD-istu Boleslovu Barausku, kuris buvo Šiaulių apygardos NKVD viršininkas. Jie kartu išleido dokumentų rinkinį, anglų kalba, documents excuse, tai yra dokumentai kaltina, kuris iki šiol cituojamas visuose irgi holokausto, taip sakant, yra, ir tai yra irgi klastočių rinkinys. Ir tose klasuose taip pat yra tas atsišaukimas, apie kurį aš minėjau, Slavino suklastotas, kuris yra, vienas yra svarbiausių dokumentų, kaltinant Lietuvių aktyvistų frontą ir laikiną vyriausybę. Šitie visi NKVD-istai, jie tapo istorikais. Ir ne tik tai jis, prisiminkime Salomoną Atamuką, irgi vienas iš 400 metų sovietų okupacijos dalyvių, tai jis iš karto tapo irgi istoriku ir tapo kartu dirbo Vilniaus aukštojo partijimo mokyklos su mūsų prezidente Dalia Grybauskaitė ir 92 metais tik emigravo ir iš karto tapo iki pat mirties didžiausio Lietuvos šmeižiku Izraelyje gyvendamas. Rašęs straipsnius, taip sakant, irgi neva istorikai. Tai vat, kas tokie rašo mūsų istoriją? Ir kas nerašo, mes kalbėsim apie tai. Jo, ir kas nerašo. Ir labai, labai keista, kadangi tai vis tiek yra, na, ta istorija buvo labai, na, istoriografija tarybinis laikais buvo labai kontroliuojama, aišku. Ir ten buvo prasiveršti, kais nors nepriklausomai, objektyviai minčiai buvo gal net ir neįmanoma, aš taip nežinau, bet tai visuomet
ta mūsų dabartinė istorija, josgi šaknis, tai yra Juozo Žiugždos, Romo Šarmaičio, šitam visam mele, iš melo kilė visą istografiją. Ir ne veltui, pavyzdžiui, mūsų naujosios nepriklausomos istografijos pradininkas Edvardas Gudavičius susiformavo ne istorijos katedruose, o jisai gamykloje inžinierius jau subrenęs atėjo į istoriją ir tapo žymiausiu. Ir štai man labai keista, kai dabar, kai žmonės ateina ir bando rašyti apie rezistenciją, jie sutinkami tiesiog su panika nedurtuvais, taip sakant. Taip buvo, tarkime, sutiktas ir žurnalistas Vidmantas Valiušaitis, puikių knygų ir daug šaltinių atskleidęs naujų autorius, lituanistas ir žurnalistas, tarkime, geografas Dalius Stancikas parašęs puikią knygą kūjų per Lietuvos istoriją. Tiek, tarkime, ir daugiau pavyzdžių yra, nes, pavyzdžiui, taip pat iš inžinierių atėjusiai yra, na, mano manimo, pati geriausia, trantingiausia partizanų ir KGB temos rašytoja, jau amžinatasi, tai Nijolė Gaškaitė, taip sakant, yra tikrai nuostabių knygų autorė. Taip pat, tarkime, aš galėčiau pacituoti dar kelis, tai, pavyzdžiui, yra irgi išeivijos žymus veikėjas, laikinosios vyriausybės ministras, chemikas Adolfas Damušis, kuris irgi pirmas parašęs apie tai, apie holokausto pradžią. Jisai, kur irgi mūsų dabartiniai istorikai, jie beveik necituoja, taip sakant, jisai irgi yra, na, remdamasis nacių archyvais. Šito dalyko niekas mažai labai daro, kad važiuotų Lietuvos istorikai ten į nacių archyvus ir tyrinėtų, ir ieškotų. Kuo jie remiasi? Jie remiasi NKVD, KGB archyvais. Jie nueina į Gedimino prospektą, į ypatingą archyvą ir skaito kaip Vanagaitė, kaip šventą raštą, tos visus tarpimo protokolus. Taip, tai Adolfas Damušis dar tais laikais už savo pinigus, bejokas, tai dar nebuvo nepriklausomos Lietuvos valstybės, nuvažiavo į vakarų tuometinę Vokietiją ir parašė nuostabią knygą Lietuvos gyventų aukos ir nuostoliai antrojo pasaulinio karo metais. Ir jisai, taip sakant, iš karto pasako, kad remdamas archyvas, kad pagrindiniai žydų holokausto skatintojai ir vykdytojai buvo generolas Francas Walteris Štalekeris, SS štandartfiureris ir, taip sakant, yra Einsatz grupės vadovės, taip pat Karlas Džiageris, SS štandartfiureris. Ir jo artimiausiai pagalbininkai, leitenantas Günteris Hamanas ir seržantas Rauka. Ir iš karto jis atskleidžia apie tai, kaip nacijai iš karto klastojo viso holokausto pradžią. Tai yra bendras jų melas, kuris naudojamas ir dabar. Prisimenant, kad Slavinas gavo informaciją taip, apie... Dirbo kartu su Gestapo. Taip sakant, iki karo pradžios dirbo kartu su Gestapo. Ir čia pirmiausia Damušis atskleidė, taip sakant, kaip yra kūrė vokiečiai prieš pat jau holokausto pradžią įtikinamus faktus. Ir jis pasirūpino. Ir tai svarbiausia, kad tai yra, nuostabiausia, kad tai yra net oficialus tas vadinamas dokumentas iš Nürnbergo proceso karo tribunolo, kuris vadinasi L-180. Tai yra Štalekerio raportas generolo, kuris buvo NZAS grupės. Tam buvo, prieš pat karą buvo sukurtos 4 NZAS grupės, kur surinkti 3000 maždaug rinktinių galvažodžių iš SS, SD ir Gestapo. Rinktiniai vyrai. Prieš pat karą. Ir jie jau prieš karo pradžią buvo, pas Štalekeris atvyko į Gumbinę, rytprusės su savo galvažodžiais ir iš karto pradėjo šitą, žodžiu, iš karto pirmą karą dieną, nes tos 4 NS grupės jos ėjo kartu su fronto liniją ir iš karto, kaip sakant, užtikrino saugumą ir naikinimas buvo žydai ir komunistai. Jų buvo užduotis naikinimas. Bet
Va čia tam dokumente, kuris yra Niurnbergo proceso, kurio necituoja, aišku, nei Slavinas, nei dabartiniai mūsų rašėjai. Taip sakant, Štailekeris raportuoja štai ką savo. Čia yra oficialus dokumentas. Tai va, Štailekeris rašo, kad vokiečių saugumo policijos pareiga kurstyti tenykščių gyventojų nepykantą žydams. Ateityje išlaisinti gyventojai patys turėtų imtis pačių ruščiausių priemonių prieš bolševiškus ir žydiškus priešus, kaip ir savo pačių priešus. Todėl nebus įmanoma pastebėti vokiečių valdžios vadovavimo. Tokiu būdu vietinės antisemitinės jėgos buvo stimuliuojamas pradėti pogromus prieš žydus pirmosiomis po užėmimo valandomis, nors tai pasidarė labai sunku. Vykdami įsakymus saugumo policija, vokiečių saugumo policija, gestapas, privertė spręsti žydų klausimą visomis galimomis priemonėmis ir itin lyšningai. Bet būtų linkėtina, kad saugumo policija ne pati pradėtų nedelsdama veikti, bent jau iš pradžių, nes ekstraordinarinės griežtos priemonės gali sujaunti net vokiečių sluoksnius. Reikia parodyti pasauliui, kad vietiniai gyventojai patys pradėjo veikti prie žydus dėl natūralios reakcijos į priespaudą žydų vykdytą kelis dešimtmečius. Čia yra dokumentas iš Niurnbergo proceso, kurio niekas, taip sakant, vengia cituoti. Ir vat, esmė yra. Ir aš jį pirmą kartą girdžiu. Ir esmė. Bet Kaune, rašo Štailekeris, vietiniai gyventojai neparodė didelio norio veikti prieš žydus. Štailekeris rašo apie Kauną. Mūsų nuostabai pasirodė, kad netaip lengva organizuoti pogromą prieš žydus. Tai sakant, yra, o Kaunas yra kaip ir toksai viso to lietuvių kaip žydšaudžių pavaizdavimo esminis pasakojimas. Tai ta žino puikiai ir šitas dokumentas yra beje ir Maskvoje išleistas. Jis visiems žinomas, taip sakant, yra. Bet necituojamas. Bet necituojamas ir taip. Ir necituojamas genocido centro, ir necituojamas iš tikrųjų tų, kurie turėtų iškėlę ir jų languose turėtų šitas dokumentas būt padėtas. Nes čia liudyje tie, kurie organizavo pogromus. Nuostabiausia, kad šis dokumentas net iki šiol nėra išverstas visas į lietuvių kalbą. Nėra išleistas iš karto ir daugiau yra dokumentų iš to viso, nes vokiečiai fotografavo labai, nu ten labai įdomu, pažiūrėjau, Idzelio, tarkime, rašo apie tą kuopą naikintojų, kur iš tikrųjų dalyvavo lietuvių. Bet pasirodo, kad ten yra su lietuvintos pavardės, kad ten yra ir vienas lenkų kilmės to galvažudys jau teisme liudyje, kad sako, taip, aš audžiau. Ir sako, tau nebuvo gėda. Ne, man buvo gėda tik tai, kad aš buvau priversas vilkėti lietuvių policijos uniformą. Tačiau buvo irgi nacių specializacijos. Inscenizacijos, kurie puikiai žinojo, kad kas valdo istoriją, tas valdo dabartį. Ir tada ta žinojo šitą dalyką. Bet jau fantastika, žiūrėk. Ir aš taip galvoju, va tie, kurie labiausiai rėkia ir kaltina, ir ten, ir tarkime, aš jau Vanagaitės aš netraktuoju kaip kokio nors jau tyrėjo ir žinotojo apie tai. Na, jinai gavo užsakymą, jinai bendrauja, ten yra pasiduodantį įtakoms žmogus, jei ten kažką, tai kažkas tai pasakoja, jinai tą žmogų myli, jinai kartoja. Tai ką, kartoja tą dalyką. Bet yra istorikai. Yra istorikai, kurie yra greta, yra tas genocido centras. Ir aš dabar man visai kitaip, po to, ką tu pasakėjai, man visai kitaip atrodo Anušauskas, atsisėdęs šitam KGB Rusiją, ir duodantis interviu šitam propagandiniam filmui, kuriame jisai vadinasi Lietuva prieš SSSR. Ir ten yra pasakojama. Bet ne SSSR prieš Lietuvą. Taip, viskas taip, atvirkščiai. Jau pas pavadinimas yra apgaulė. Ir kartu su Sudoplatovu, su galvažudžio, kokio ten anūko, ne?
Jisai pasakoja tą istoriją, vėlgi padeda pasakoti istoriją apie mūsų partizanus, apie, iš principo ten yra diskredituojama, mes fašistai, ir diskredituoja pačią kovą, iš viso mūsų teisę į laisvę. Taip, bet labai įdomu, kaip panašausios į tą filmą pateko. Nes, o kaip jisai ten pateko? Nes iš tikrųjų tokius filmus bet ko nekviečiasi. Ten griežta atranka, castingas yra, matys. Ir įdomu, ar ten buvo, koks buvo honoraras už tą dalyvavimą. Ieškojau labai ilgai vienos knygos, kuri tapusi bibliografinė retinybė. Ir šiandien praleidau irgi už tai Mažvydo bibliotekoje ir po ilgų iškojimų radau aš tą knygą. Manau, kad tai yra sėkmė, ir taip pat ir mūsų laidos. Nes Anušauskas yra prileidęs labai daug knygų apie rezistenciją, yra pagrindinis, jis yra monopolistas šios knygos. Bet vienos knygos, kur aš taip migluotai prisiminėjau, nėra jo bibliografijoje. Jis dingus yra. Va. Čia aš labai dabar man sukėlė į lūkesčius, nes aš irgi ieškojau. Va, aš irgi ieškojau įrodymų, kad jisai į archyvus pateko anksčiau, negu jie buvo prieinami pasidarę visiems paprastiems žmonėms. Ir kita knygelė yra Arvydo Anušausko išleistas su Vytautu Kučinsku. 1991 metais vasarą išėjusi tą knygą. Vadinasi labai gražiai. Lietuvos laisvės kovos. Ir paantraštė Lietuvos ginkluotos rezistencijos kovų žemėlapis. Ir tos taip gražiai pavadinta, tokia graži knyga, jos nėra biografijoje paties autoriaus. Aš jau 91 metai yra anksti. Ir aš tą knygą atsiverčiu ir apstulpstu. Aha, turėtum, bet tu radai. Ir radau, ir radau, kad tai tarytum apie partizanus, apie viską, o ten radau. Toks stribas tada žuvo. Toks rusų kareivis tada žuvo. Ir tai yra per visą Lietuvą, per visus rajonus. Didžiulis yra katalogas visų žuvusių stribų, NKVD-istų, milicininkų, partinių aktyvų, kur, kada žuvimo vietos yra. Tai yra iš tikrųjų stribų metraštis, ta knyga. Nors pavadinimas yra visai kitas. Laisvės kovos. Tai, kaip tai atsitiko? Tai atsitiko matyti tai, kad buvo knyga rašoma, jį turėjo vadintis, na, kokienos buržuazinių nacionalistų aukos, kovotojai žuvė už tarybų Lietuvą, už šviesų rytojų, dar panašiai. Bet kadangi, šitą knygą radai. Bet kadangi pasikeitė valdžia, taip sakant, nes tais laikais, matot, knygos buvo rašomos, leidybos ciklas buvo pusantrų, ne taip kaip dabar. Ilgas. Pusantrų metų, arba net dviejų metai. Tai aišku, ta knyga buvo rašoma jaunų istorikų, istorijos instituto, Anušauskas pradėjo dirbti nuo 1987 metų, nuo tada pradėjo rašyti. 87 metais, gerbėmė, čia jau pasidalinsiu savo žiniom. 87 metais KGB archyvas buvo KGB rankose. Ir patekti, ir varstyti, pavyzdžiui, partizanų bylas. Prašau, čia, vat, buvo, yra, tai aš, turėjo. Aš kadangi visu, čia yra. Čia reikėjo patekti. Čia reikėjo, tai vadinamo, leidimo dirbti su slapta medžiaga. Su KGB slapta medžiaga. Nes nes partizaninės judėjimas Lietuvoje buvo 1947 metais perimtas iš vidaus reikalų ministerijos KGB. Į KGB. Maskvos nurodymų. Tai visos bylos partizanų yra ten. Jo, ir čia yra bomba, čia nuo šito reikia pradėti. Ir būtent tai yra. Bet yra negana, taip sakant, yra tai. Nes Anušauskas 87 metais turėjo teisę dirbti su KGB dokumentais. Taip. Tai yra tuo metu, kada KGB buvo taip. KGB. Kai buvo Zaplinai, kai buvo Marcinkai ir taip toliau. Nes KGB įsikraustė tik iš Lietuvos 91 metų, rugpjūčio 23. Taip. O jisai jau tuo metu buvo išleidęs knygą. Jo, taip sakant, jau buvo išleidęs knygą, taip sakant, apie šitą. Tuo metu, kada. Ir tada grįžtame vėl prie istorijos ir KGB.
Man šitą istoriją papasakojo, ne, istorijos ir korupcija. Nors ir KGB, aišku, čia eina. Ir man šitą istoriją papasakojo, vat nesinai, ir parašė mūsų kolega Vilius Kavaliauskas. Čia buvo jo pažįstamas vokietis, kuris Maskvai paskelbus Lietuvos ekonominę blokadą, padėjo iš Vokietijos tuo metu ir labdarą visą kitaip. Ir užtat prezidentas Arvydas Brazauskas jį 1925 metais apdovanojo ordinu. Ir pakvietė į ceremoniją. Ir vokietis atvažiuoja ir toks liūdnas. Ir Vilius Kavaliauskas tuo metu buvęs Brazausko patarėjas klausė, kas atsitiko. Sako, gavau laišką iš anoniminį iš Vilniaus, iš Lietuvos gyventojų genocido centro tyrimo, kuriame rašo anonimiškai, kad radome ponę apie jūs kompromituojančios medžiagos centre. Ir jeigu jūs nenorite, kad ta medžiaga atsidurtų Lietuvos ir Vokietijos spaudoje, prašome padėti į sutratą Vilniaus centrinio pašto vietą 10 tūkstančių tuometinių markių. Vau, čia iki suma buvo. Tais laikais. Tais laikais. Taip, na, Vilius tą laišką anonimišką perdavė tuo metu Valstybės saugumo departamento generaliniam direktoriui Mečiui Laurinkui. Tas po to ten po kiek laiko reportavo, kad pagal rašysiną tą anonimą surado centre, taip sakant, na ir išmetė jį. Tai aišku, jokios gaila, jokios baudžiamosios bylos neiškėlė ir gaila, kad, žodžiu, nepradėjo tyrimo, ar tokia praktika šantažuoti ir prekiauti pažymomis, ar čia išplitus tam centre, ar ne, yra. To nebuvo tyrimo. Bet tada, nes 1998 metais Seimas priėmė įstatymą, kuris vadinasi dėl SSR valstybės saugumo KGB, NKVD, MGB veiklos ir kadrinių darbuotojų darbinės veiklos. Taip. Kuris pripažino, kad KGB buvo nusikalstama organizacija, kuri vykdė genocidą. Ir visus išmėtė. Visus ir apribojo KGB kalinius karininkams iki 10 metų. Jie negali ten dirbti valstybės tarnyboje, teismuose, prokuratūroje, advokatoje, taip toliau. Bet išimtis buvo padaryta. Pirmiausiai leista tiem, kurie tyrė tik tai ekonominius nusikaltimus. Ir taip pat, jeigu bendrai genocido centras ir VSD nutarė, kad tas karininkas buvo lojalus ir jisai atskleidžia visą savo agentūrą taip toliau, tai tada jie teikia pažymą trijų asmenų komisijai, kurią sudaro prezidentas Adamkus, ir jie galbūt leidžia šitą dalyką. Kaip sakė, sutikė indulgėlį. Tai aš manau, kad čia buvo vienas labiausiai korumpuotų įstatymų, nes taip toliau, nes mane pasiekė žinios, kad ypač šitas indulgencijas labai dalino tuometinis genocido centro direktorius Arvydas Anušauskas. Taip, kad tai yra, nu, jie lojalus, taip toliau, tai aišku, čia reikėtų tyrimo, kuri, nes dabar ta medžiaga yra VSD, jinai guli įslapti tyrimo, kiek tų indulgencijų sukita ir kam. Aš nežinau, už kiek, bet kiek ir ką. Va, ir tarkime, na, naujausias toks pavyzdys yra istorijos ir korupcijos. Tai yra be abejo, vėlgi, dabar kalbama, kad Ado Jakubausko karjerą nulėmęs paskutinis lašas buvo tai, kad jis atsisakė pasirašyti pažymą apie gamtininką Tadą Ivanauską. Čia istorija tokia, kad staiga genocidos centras susakė mūsų kolegiai, žinomai žurnalistai, pažymą apie Tadą Ivanauską, kadangi jis ten na, jis sakė, istorija tokia, kad jisai po kurio metais slapstė mūsų Petrą Klimą. Signatarą, žinoma, taip sakant, užsienio reikalų ministrą, taip toliau vienas žymiausių mūsų lietuvių valstybės veikėjų. Ir, taip sakant, yra parašyta, bet vis dėlto neaišku, kodėl staiga apie Tadą Ivanauską užsakyta pažyma, ką minčianai ir taip toliau. Žurnalistė savo darbą atliko ir yra plaki liežuviai plaka, kad yra viskas dėl to, kad Tadas Ivanauskas yra palikęs
muziejų ir savo parką Pakaunėje, labai brangioje vietoje, labai nuostabus, 6 hektarai. Ir kažkoje ten medžiotojų būrelio dar užsakymu kreipėsi į, o kadangi tas parkas įtrauktas į paveldo saugomą sąrašą, jį reikėtų išbraukti ir... Jeigu jisai sukompromituotas, jeigu jisai būdas yra išdavikas, tai kam čia saugoti? Taip, tai yra, tai vėlgi, aš manau, kad čia reikėtų pradėti tyrimą, kas tą užsakė, pažiūrėjom, ir kodėl, taip sakant, tai dabar Ivanauskas. Ir kadangi Adas Jakubauskas šitą pažymą atsisakė pasirašyti, čia buvo jam paskutinis nuosprendis. Štai jums ir istorija. Ir viskas susiveda į namelius, pinigėlius, kažkokius taip. Tai ir visiška moralinė supuvimą. Ir aš dabar perskaičiau kaip tik turėdamas laisvo laiko taip sakant, dvi knygas. Tai yra suomių žurnalistės Jessicos Aro Putino troliai, kur rašo, kad dabartinėje Suomijoje ir visam vakarų pasaulyje yra pilna, pažiūrėjau, atvirai veikiančių Putino trolių, kurie už pinigus gali bet ką sukompromituoti, apšmeišti, viešai yra pinigai. Ir labai nuostabė žydų autoriaus Roberto Friedmano Raudonoji mafija, kur jis, taip sakant, šios knygos neapkaldysi antisemizmu, kadangi pats rašo žydas, kuris rašo apie perestroikos metais masiškai už Ameriką ir vakarus užplūdusią kriminalinę publiką iš Rusijos, kurie daugiausiai yra žydų tautybės. Taip, todėl, kad atidarė 79-ais berods tą šliuzą emigracijai. Tie vadinami, kaip čia, otkazininkai. Otkazininkai, rusiškai, kuriems atsisakydavo išleisti. Otkazininkai, taip sakant, ir papuolė tie visi japončikai, visi garsus, visa vorai v zakone. Aš tarp kito aprašinėjau šitą visą istoriją, šitoj savo ir saugok mus nuo piktų. Kaip pirmi ėjo... Jo, visi išvažiavo ir kartu KGB. Ir kartu KGB, kaip priedą. Taip sakant, puikiai knyga, ir toje knygoje taip pat yra labai ryškus veikėjas mūsų tautietis ar žymėtis Šabtajus Kalmanovičius, kuris sujungė KGB ir kriminalinį pasaulį vienam asmenį. Ir ten rašom, kad tie milijardai, kurie pavokti nešvarus, jie užplūdė vakarus ir jie perka bet ką. Tai aš manau, kad jie apsukė ratą, kaip ir Slavino laikais, apsukė ratą iš Maskvos per vakarus, jie šitiek lašų nukapsė ir į Lietuvą, į čia. Ir tada, vienuose, ir istorinė tiesa gali būti nupirkta, tik klausimas, kiek kainuoja. Va. Kągi, dedam tašką šitame tyrime. Aš manau, kad vis dėlto tai nėra paskutinis tyrimas, nes apie Anušausko šitą vaidmenį, čia kaip ir užuomina tik tai išėjo, aš būtinai reikia išplėtoti, todėl kad tos knygos, tos jo vadinamos disertacijos, ieškojo daug žmonių. Net, bet būtų įsivaizduoju, pažiūrėjau, tai mūsų rezistencijos istorija ir tiek jauno istoriko biografija prasidėjo nuo apgaulės. Tai yra apgaulė, tai buvo įžūlė apgaulė, kai... Taigi viršelis toks, o turinys visai yra stribų kovų metraštis. Tai yra. Fantastika. Pone Anušauskai, mes domėsimės jūsų gyvenimo pradžia, jūsų karjeros pradžia. Ačiū, kad žiūrėjote. Turėkite, mane šiandien iš tikrųjų nudžiugino du dokumentai, o mane džiugina iš tikrųjų ne kas nors ar blogas ar geras, bet tiesa džiugina. Džiugina galimybę sužinoti, o kaip buvo iš tikrųjų. Tai šito esesininko laiškas, kaip buvo organizuojamas holokaustas Lietuvoje, jisai mane tiesiog išvadavo, nes aš, kaip pagalvoju, kas vyko, tai iš tikrųjų yra šiurpu ir jeigu tai yra ant tavo tautos kaklo, tai yra baisu. Ir, žinoma, atradimas pona Anušauskai. Pone Anušauskai, kokie gėda, ne? Viso gero. Likite su OPTV. Sužinok, ką jie slėda. Kuo Henrikas daktaras ir Vladas Beleckas pažįsta jūsų žmoną? Tai... O apyvarta ten būdavo kokia tai didelė? Jie, nu, mano gerą mokėjo. Ten, pavyzdžiui, ten gali
vieną paveikslą mėnesį parduoti visas. Įvarta gera, gali uždirbti. Pirkdavo, ne? Tai būdavo ten iš to mūsų pasaulio, kaip ten daug ten gydėsi. Kogi prekiavo Gabrieliaus Landsbergio dešiniosios rankos užsienio reikalų viceministro žmona po Henriko daktaro stogu? Viskuo. Pradedant juvelyriniais dirbiniais, sidabru, briliantais, auksu. Man padėjo pardavinėti, aš jai padėjau pardavinėti. Aš paimdavau iš jų parduotuvės daiktus, nuveždavau, parduodavau, daleisim tokius papuošalus arba ten kokius nors vertingesnius daiktus. Jie rasdavo pirkėjai, daleiskim, marmuro figūrom. Atvažiuodavo, aš išeidavau iš namų. Būdavo, atsisėdavau pas jos, sėdėdavom, sen svarstydavom, visokius aptarinėdavom reikalus ir jinai viską pasipasakų, kad vienu žodžiu. Visos elito paslaptis vienoje Rūtos Janutinės knygoje ir saugok mūsų nuo piktojo. Jau prekyboje, kaip įsigyti, rasite šio video aprašymą. Tai...